Ir vienas ir kitas dalykas suteikia daug, daug, daug malonumo ir tiek aikštelėje emocijos. Pabaigus futbolinko karjerą, tai galvojau, kad tų emocijų galbūt bus mažiau už aikštės ribų stovėdamas kaip treneris, bet veržiesi irgi atgal į tą aikštę ir tos emocijos, manau, kad dar dvigubai didesnės negu galbūt rungtyniaujant, galbūt dabar, jeigu galima būtų palyginti, tai tikrai yra nelengva irgi stovėti, žiūrėti, kaip komanda žaidžia, norisi irgi būti pačiam tam įvykių centre, taip kad galėčiau pasakyti, kad tos emocijos ir vienoje ir kitoje pusėje yra vienodos ir nepakartojamos. Mano kaip trenerio ideologija, tai pats pagrindinis dalykas, tai ko ir noriu iš savo žaidėjų, tai didelio atsidavimo savo darbui, tam klubui, kuriam atstovauji, pilno savęs atsidavimo aikštėje, už aikštės ribų, rūbinėje, nes tai yra klubas, man tai yra mano miesto, mano pats pirmas klubas, kur aš pradėjau treniruotis, kaip vaiką žaisti, taip kad čia yra mano namai, ir iš žaidėjų to irgi reikalauju, nesvarbu, ar jisai iš kito miesto, ar iš užsienio, yra aukščiau klubo, nieko nėra, klubas yra aukščiausias taškas, taip kad už tą klubą, kurį tu atstovauji, kur užsidėjęs tą ženkliuką, to klubo tu turi atsiduoti visus 100%. Dabar jau bus kaip ir trečias sezonas pirmoje lygoje. Kaip treneris pradėjau prieš 2 metus. Ir pati pradžia, kaip ir treneriui, buvo aišku įdomi, nauja patirtis. Daug visokių niuansų, viskas kitaip negu dirbant asistentų. Turi ieškoti balanso komandoje, aplamai visam klube ir paprastas dalykas, taip kad tą, ką aš noriu, tas tikrai po truputį išeina, po truputį gaunasi to, ko reikalauju, irgi žaidėjai vykdo ir ta būtent mano filosofija, jinai tikrai, manau, pasiteisina ir sieki, kaip sakoma, nėra idealumo niekada gyvenime, taip kad visą laiką yra kur tobulėti, visą laiką yra ko siekti. Taip ir šitame klube irgi ta filosofija ne iš karto neteina, ateina po truputį ir aš manau, kad visų kiekvieną dieną, su kiekvienu sezonu mes augome ir tikrai stiprėjome stipriai žingsniais į priekį. Kaip treneris, tai siekiu visada aukščiausių tikslų. Kitokio dalyko nėra pas mane, o kažkada buvau gavęs tokį klausimą, kad kas yra geras treneris. Geras treneris yra tas, kuris laimi. Tai viskas to ir pasakyti. Na ir pabaigai. Kalbant apie šį sezoną, tai tikrai yra daug komandų, kurios turės daug įdomaus jaunimo. Tai labai didelis žingsnis į priekį tiek Lietuvos futbolui, kad jaunimas žengia į vyrų futbolą ir kiekvienoje komandoje bus daug jų ir turės galimybę įrodyti, jie ko yra verti. Ir U19 ir U21 rinktinės žaidėjų galbūt neatmeskime to, kad galbūt kažkada ir iš pirmos lygos yra, kad papuls į nacionalinę Lietuvos rinktinę, tai visos komandos tikrai bus labai įdomios, daug pasipildė naujų komandų, o galbūt išskirti vienintelę tą komandą iš visos lygos, tai kuri bus pagrindinis mūsų varžovas, tai aš manau, kad nenoriu spėlioti ir
noriu pasakyti, kad kiekvienas varžovas yra stiprus, tiesiog reikia jį kiekvieną varžovą priimti, gerbti, bet mūsų uždavinys paprastas, kiekvienas rungtynės eiti ir kautis tik dėl pergalės, nes kaip mano toksai, pasakyčiau, futbole yra tik viena vieta. Sirgaliam tai perduot noriu, kad mes jūsų, kaip čia pasakyti, pasilgsime, bet aš manau, kad jau sustojus karantinui bus viskas tvarkoje ir mes tikrai laukiame mūsų 12 žaidėjo stadione, nes mūsų klubas Jonava be mūsų fanų, tai yra visai kas kita, negu kai yra fanai, yra emocija, yra palaikymas, taip kad jie puikiai tą žino, kad jie yra nuostabiausi fanai ir mes jų labai laukiame ir laukiame ne tik aikštėje, bet ir prie televizoriaus ekrano, taip kad jūs esat mūsų 12 žaidėjai.